Salon Polityczny. Witam, dzień dobry. Naszym gościem jest dzisiaj Gitmas Kierkielas, wiceprzewodniczący Sejmu, współprzewodniczący Zgromadzenia Parlamentarnego Polskiej Litwy. Dzień dobry, labas rytas. Dzień dobry, labas rytas. Bardzo przepraszam za mój głos. Ty, kadagi vyks Lietuvos Lenkijos parlamentinės asamblėjos posėdis ir ar išvis įvyks? Aš tikiuosi, kad įvyks. Dabar mano kolega ponas Griščiakas atvažiuoja į Lietuvos 25-metį, nepriklausomybės 25-mečio paminėjimą. Susitiksim, tarsimės. Jūs dar žadėjot vasarą, kad posėdis įvyks rudenį, jau žiema tuoj praėjo. Nepavyko, kaip žinot, nepavyko priimti mums įstatymo. Deja. Tai palaukit, tai jūs taip ir sakykit, kol nepriimsim įstatymų, tai posėdžių neįvyks. Bet aš kaip tik tai ir sakau, kad aš tikiuosi, kad mes priimsim, nes jau dabar visi komitetai praėjo. Trys klausimai jau buvo pagrindiniam komitetui teisės teisėtvarkos. Visos procedūros lyg ir išsemtos, tai belieka priimti įstatymą. Jūs turite minį įstatymą dėl pavardžių rašymo. Taip. O dėl gatvių pavadinimo? Dėl gatvių pavadinimo aš manau, kad greičiausiai ne... Tame įstatyme nėra gatvių pavadinimų, čia bus tautinių bendrijų įstatyme. Tai kokiame etape yra tautinių bendrijų, tautinių mažumų įstatymas? Nu, jis šiek tiek atsilieka, yra tik tai pateiktas. Kokie jo šansai? Jeigu bus greitai suformuotas, kaip žinote, yra priimtas sprendimas atstatyti tautinių mažumų, tautinių bendrijų departamentą, tai jau čia bus jo biznis, kaip sakoma. Jeigu jis greitai bus, vat, konkursas jau turi būti paskelbtas vadovai ir vadovas greitai suformuos komandą, tai manau, kad greitai visą tai gali būti. Tai reikia noro. Rimvydas Vilatka parašė savo paskutinėme komentare. Cituoju. Ar trintis su sąjungininke Lenkija dėl poros W yra svarbiau už Putino agresijos atrimimą? Pribrendo laikas susigražinti Lietuvos Lenkus iš valdžios Tomaševskio pasidabinusios koloradinė Rusijos imperialistų juostelę. Na, Rimvydas Vilatka visiškai teisus ir čia labai keista, kad būtent tos politinės partijos, tai šiuo atveju konservatoriai blokuoja tas kelias raidės, kaip čia Vilatka rašo. Nu, suprau, kad žinokit, o socialdemokratai neblokuoja? Nu, aš manau, kad pas mus yra vis tik tais frakcija priims sprendimą ir balsos vieningai. Yra tokių, kurie abejoja. Tie, kurie pakliuoja lygiai tą patį propagandos lauką, kad čia neva tai kažkas tai atsitiks. Aha. Bet po to, kai jau Lietuvių kalbos komisija leido moterims, kurios ištikėjusios už užsieniečių ir kurių pavardės gali būti tos raidės, tai aš nematau jokio pagrindo, kad kaip nors kiti piliečiai, sakysim šiuo atveju Lenkai, gali būti kaip nors kitaip. Taip, kad Lietuvių kalbos komisija iš esmės pritarė tam, kad tos raidės gali būti vartojamos. Tai, na, praktiškai... O yra sutarimas su jūsų partneriu, koalicijos partneriais? Kaip balsuos koalicijos... tvarkiečiai ir darbiečiai? Kelis kartus buvo svarstomas koalicijos tarybai. Tai... Aš taip supratau, kad dalis darbiečių balsuos, dalis nebalsuos. Tvarkiečiai aiškios pozicijos neturi, bet aš manau, kad artimiausiu metu koalicinė taryba bus vėl apsvarstytas šitas klausimas ir bus teikiamas balsavimui, nes, sakau, visas procedūras jau šitas įstatymas, nors ir sunkiai, bet vis tik tai praėjo. Žodžiu, kol neturėsit, nebusit tikri, kad užteks balsų, neteiksit šito balsavimo, nes kad nebūtų paskui... Na, aš manau, kad nereikėtų pakliūti antrą kartą į tą pačią situaciją, kurią kažkada buvo Andriaus Kubiliaus vyriausybė pakliūs. Tai tikrai nereikia. Tada jūsų, tarp kitko, tada Butkevičius susilaikė arba net balsavo prieš tą įstatymą. Tai dabar tai jisai manau, tikrai pakeitė nuomonę. Taip, jisai tikrai balsuos, bet tuo metu Andriaus Kubilis padarė neteisingai, jisai neprašė paramos kitų partijų. Aš dar tiesąkant pasiklausęs, ar tau užteks, jis galvoja, kad jam užteks tuometinės daugumos balsų, bet būtent jo frakcija daugiausiai balsavo prieš. O jūs prašė dabar paramos iš opozicijos, kas iš opozicijos galėtų paremti šitą įstatymą? Iš opozicijos liberalai pasakė vienareikšmiškai, kad visi rems. Konservatorius, manau, kad dalis rems turbūt stundžio teikiamą alternatyvą, kuri šiuo atveju klausimą neišsprendžia. Ir, aišku, Lenkų rinkimo akcija rems, kuri dabar yra opozicijoje. Taip. Taip, aš manau, kad pagal dabartinę situaciją yra daug šansų įstatymą priimti. Gerai, o ten dar mišrys frakcija su jais kalbėjotės, kaip jie? Aš manau, kad vienas kitas iš tos frakcijos tikrai rems. Kalbėjome su visais. Mhm. Tai kada galima tikėtis to įstatymo? Įstatymas yra įtrauktas į programą, kada bus įdėtas į Seimo posėdžius. Rytoj prasideda sesija. Rytoj sesija prasideda, taip, Seimo sveiga nuspręs. Gerai, metai praėjo nuo Rusijos karų su Ukraina pradžios. Kaip manot, kur sustos Putinas?
Sunku pasakyti. Tai daug kas priklauso, matot, jisai, nemanau, kad jisai turi kokį nors labai aišku planą šitoje vietoje. Tai labai sunku ir prognozuoti yra. Tai tą pripažįsta ir užsienio ekspertai, ir tokie politikai, kurie daugiausiai daro, kaip Merkel, kaip Holandas, bando pasiekti taikos. Tai, nu, dabar, sakysim, tokia bloga taika, bet kažkokia tai kaip ir jau prasidėjo. Aš įsivaizduoju, kad šitas procesas bus gana skausmingas. Tai daug kas priklausys nuo pačios Rusijos vidaus padėties, nuo jos ekonomikos padėties. Prognozuot sunku, bet jeigu daugiau ar mažiau abie pusės laikysis įsipareigojimų, tai aš įsivaizduočiau ir, aišku, prie geros valios, prie kitų aplinkybių. Na, per šios metus galima būtų konfliktą sureguliuoti. Kam Putinui reikėjo Minsko susitarimo? Ar ne tam, kad pasinaudoti ugnies nutraukimo ir užimti Debalcevę, tai kurio negalėtų šturmuoti paskui Marijampolę? Aš vis tik tai galvo, nesutinku su tais ekspertais, kurie labai čia aštriai kritikuoja Minsko susitarimus. Jeigu nebūtų Minsko susitarimo, tai kad Debalcevo netakotų, tai vis tik tai negalima tai vertinti. Aš manau, kad Merkel pastangos yra labai gerbtinos. Ir ačiū Dievui, kad atsirado tokie politikai, kurie to ėmėsi. Taip, prisiminkime istoriją. Įvairios taikos sutartys visada būtų labai sunkios. Tai nėra, kad šiandien susitarė, to viskas tvarkoja. Tai gana ilgas procesas, nes daug veiksnių yra. Tai vis tik tai Minsko sutarimai yra geriau, nes šiandien, nors ir kurį laiką dar po Minsko sutarimo buvo mūšiai, bet vis tik tai šiandien jau mažiau, yra dienų net, kai niekas nežūsta fronte, tai jau vis tik tai yra tam tikra pražanga. Bet dar kartą sakau, lengva susitarti nebus. Ar per tuos metus, ar nepradėjo ukrainiečių tapatybė ryškiai skirtis nuo rusų tapatybės? Anksčiau Putinas tvirtino, kad jokių tokių ukrainiečių nėra, o yra tik rusai. Aš manau, kad aišku, tokia situacija kiekvienai tautai padeda labiau apsispręsti ir ieškoti savo istorinių šaknų ir gal galę, matot, konsolidacija vyksta tautos. Tai reiškia, kad tautos konsolidacija, tai reiškia, kad ir savimonė visiškai kitokia. Tai, o tos kalbos, tai čia jos eina iš senų laikų. Tai, žinot, Sovietų Sąjungoje, jūsų kartą gal neprisimena, tai buvo nuosekliai vykdoma rusifikacija. Tai buvo net teorija, kad visos mažos kalbos išnyks, liks tik tai rusų kalba. Tai jo labiau tokia teorija buvo taikoma artimom, tai yra slavų, baltarusiam, ukrainiečiam. Todėl tai, kas dabar įvyko ir kas dabar vyksta Ukrainoje, tai aš manau, kad yra maždaug panašiai tas, kas vyko pas mus 90-tų pradžioj. Gerai, kad Lietuvė, ne slavai. Sugalvos kitas teorijas. Tie, kas nori ką nors daryti, tai jie sugalvo. Nu, sakysti, kad tai yra menkavertės tautas ar kas nors panašaus. O kaip reiktų Lietuvai elgtis ir laikytis Rusijos karo akivaizdoje? Aš manau, kad taip, kaip elgiasi Lietuva. Pirmas punktas, kas Lietuvai yra labai svarbu, tai išsaugoti Europos Sąjungos ir NATO solidarumą. Čia tarp tų blogų dalykų, ką sukėlė Rusijos karas prieš Ukrainą, vis tik tai įvyko ir gerų dalykų. Tai geras dalykas yra tai, kad konsolidavosi NATO, kuris tikrai prieš tai buvo draskomas daugybės prieštaravimo dėl Irako karo, dėl daugelio dalykų. Net Europos Sąjunga. Jeigu girdėjote vakar, Europos komisijos pirmininkas Junkeris pareiškė, jog Europos Sąjunga turi kurti savo karinės pajėgas. Tai aš prisimenu, būdamas gynybos ministru, toks buvo formatas. Būdavo NATO gynybos ministrai ir būdavo Europos Sąjungos gynybos ministrai. Tai, bet visi iš to šaipydavosi, kadangi Europos Sąjunga šalis neturėjo realių pajėgų, panašių kaip NATO. Būdavo bandoma generuoti kokias nors pajėgas, ten greito reagavimo, esant reikalą ir panašiai, bet realiai de facto tai buvo tos pačios pajėgos. Dabar tai yra pirmas pareiškimas Europos komisijos vadovo, tai yra kitaip sakant Europos vyriausybės vadovo, kad Europos Sąjunga turi galvoti apie kūrimas pajėgas. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad į tas pajėgas turėtų įsitraukti ir tokios šalis, kuris nėra NATO, kaip sakysim, Suomija, Švedija, kai kurios kitos, Austrija. Tai yra naujas dalykas. Nu jo, bet ilgas kelias dar gali praeiti, nu, tu žinot, tu kalbu ir kiekį veiksmų, o ar jūs manot, kad ir JAV, ir Europos Sąjunga stotų į karą dėl Ukrainos? Aš tikiuosi, kad konfliktas bus sureguliuotas taikiai.
Aš tikiuosi. Kol kas to nepavyks. Bet jeigu bus pažeistas... Kol kas kaip tik, kad kalbame apie tai, kad reikia ginkluotę teikti ukrainiečiams. Kaip jūs paklausėt, ką reiškia stotų dėl Ukrainos? Jeigu, aišku, būtų pažeistos NATO šalių interesai, kurios irgi yra šalia, kai kurios pirmiausia, aišku, Baltijos valstybės, tai nebejotinai, kad visi šalys stotų, kaip ir priklauso pagal tai straipsnį. Ar Ukrainos tautai pavyks vienai atlaikyti Rusijos puolimą? Aš nemanau, kad Ukrainos tauta šiandien viena yra. Jinai turi tokią paramą iš daugelio šalių ir tarptautinių institucijų. Ar tos paramos pakanka? Jos tos paramos gal ir mažai, bet be tos paramos jau šiandien jinai neįsilaikyti. Ginkluoti reikia teikti ukrainiečiams ar ne? Aš galvoju, kad jeigu pirmiausia reikia atstatyti Ukrainos ekonomiką ir jeigu Ukrainos ekonomika bus atstatyta, tai ukrainiečiai bus patys pajėgus įsigyti ginklų. Bet žinot, čia ilgas daugelis, kelias, kol daugelis... kas Ukrainos ekonomika, Ukraina bus net bankroto ribos, jūsgi žinot. Taip, bet jinai gauna didelę paramą ir reikia kuo greičiau daryti reformas. Čia dabar yra labai toksai subtilus momentas, kad karas taip... Tai yra labai sunku kiekvienai valstybė ir panašiai reikia labai daug jėgų mobilizuoti, bet iš kitos pusės Ukraina neturi pamiršti apie reformas, kurias turi daryti. Ja, bet kol vyksta čia uždaras ratas, kol vyksta karas, kur reikia ginti savo teritorijos, tai negali vykdyti reformų. Vat aš su to ne visiškai sutinku. Gali vykdyti ir vykdo ir vykdys. Reformos yra tokios, kurios, tai pirmiausia, įstatymo viršenybė, nepriklausomi teismai, kova su korupcija, šitie dalykai turi vykti. Ir jeigu aš manau, kad poveikis bus daug didesnis apskritai visai aplinkai, aplink visom šalimu, jeigu būtent Ukrainai pavyks tos reformos. Daug svarbesnis negu pergalė kare. Gerai, ar nepavėluotas yra sprendimas gražinti privalomą šaukimą į kariuomenę? Aš nemanau, kad pavėluotas. Manau, kad normalus sprendimas. Tiesą sakant, mes visada turėjom, nes mūsų šaukimas buvo sustabdytas tik tai. Esant visiškai kitokiai situacijai geopolitiniai, dabar jisai tiesiog atstatomas. O jūs esat tikras, kad to sprendimo nesudirbs Seimas? Seime bus, aš manau, kad Seimas galų galia pritars, bet diskusijos tikrai bus aštrios, tai su to sutinku. Bet manau, kad sveikas protas paims viršų, nes vis tik tai gynybos taryba, jeigu nusprendė, galima daug čia visokio abejonių apie tai galvoti ir kalbėti ir iškelti ir minusų ir pliusų, bet štai sakysim, mūsų kaiminėstė visą laiką turi tą tarnybą, jos nebuvo sustabdžius. O mūsų kaiminė Latvija kaip turi? Latvija turi panašiai kaip mes. Irgi nori gražinti šauknius į kariuomenę, ar dar nesvarstų net? Nežinau, negirdėjau, kad jie svarstytų, bet kadangi turėsim daug Latvijos svečių. Tai turės progos paklausti. Tai turės, bus proga paklausti, bet aišku, Latvijai dabar pirmininkavimas rūpi labiausiai. Gerai, o ar esate tikras, kad šauktinių armija yra pranašesnė už profesionalią armiją? Ne, šauktinių armija nėra pranašesnė už profesionalią armiją, bet mes einam to keliu todėl, kad mums reikia turėti rezervą. Ir tiesiog šauktinių kariuomenė greičiau sukuria rezervą negu profesionaliai kariuomenė, kurios tada tuo atveju reikėtų labai didelę prasidą, santykinai didelę laikyti ir tai, aišku, gerokai brangiau kainuoja. Įdomu, Seimo nariai ir tarybos nariai savivaldybių irgi eis į kariuomenę. Ten yra daug jaunų. Aš manau, kad taip. Nes kol kas įstatymą, atrodo, reikia specialaus įstatymo, kad leistų taip. Nu, kol kas planas yra toks iki 40 metų šaukti. Galima teoriškai. Bet kadangi nebus čia visi totališkai šaukiami, bet mūsų šaukiamą amžiaus jaunuolio apie 20 tūkstančių kas metai. Bet iš tikrųjų jūs esat už tai, kad būtų burtų kelių, ar kaip čia loterija kažkokia? Nu, aš manau, kad čia šiek tiek sumenkino pateikdami, kokie bus atrankos kriterijai, aš manau, kad bus numatyta įstatymė, kaip tas bus daroma. Bet viena iš priežasčių, kodėl buvo sustabdyta šauktinių kariuomenė, nu, pirmiausia, todėl, kad tuo metu tiek daug nereikėjo, mes buvom daugiau susitelkę į misijas. Tarptautinės. Nei Afganistaną, nei Iraką, nei kitas. Šauktinių mes nesiūsdavom. Uh-huh. Čia buvo tik savanoriškas važiavimas ir tik profesionalų. Todėl tuo metu kaip ir tas poreikis buvo šiek tiek ir atkritęs. Ačiū Jums už pokalbį. Ačiū Jums. Naszym gościem był dzisiaj Gediminas Kierkielas, wiceprzewodniczący Sejmu i współprzewodniczący Zgromadzenia Parlamentarnego Polski Wicy.